Ладно, можно поверить, это усы рыба. Кашка, ты не знал, наркосно, ты это не сценарий вырезанный. Не стыди. О! Устуте, устуте! Варм готовит туса! Повышись с олом! Не отрудите, та шмокусы. Мокайся, мокайся, бедняка, не шмокс. О, какие жмоня пас мус пасроди. Хебрите, жюреките мусу классис ангелюка, кокс варганас и шенден. Ко из вел про шарума кабинетес? Ар юмс не отсибода, кеквена дена тас пац? И саве нас карта пасижрекит, общапе, просрукя, не шлишту жюрек. Tai ką šarunėlį vėl kailį gavai, kad atėmė? Niekas manęs nemušė, neprisigalvokė. Jo, jis atėmė. Ko čia smargliuoji? Mane dar užkrėsti, o tada tai tau bus, aš rimtai. Ką mūsų abičios įdomina negeri? Hebra, pas mus klasį bakterija apsigyveno. O, sugalvau, Šarūno naujas vardas bakterija. Kaip tau, Šarūnėlį, patinka? Bet kokie jūs neišauklėte? Žmogus susirgo, jūs visai kaip tai galite įžeidinėti. Man gėda su jumis mokytis vienoje klasėje. Na, liek mastutė, bet ar tau naują vardą duosim žinokų, daug šnekėsi, greit pasensi. Bet koks mūsų bakterijos šiandien liūdnas. Gal pamokų pavaišinom jį vaistukais? O gal karšį tabletukį turi? Na, Seriožai, ir tavo klausimai. O kada aš jų neturėjau? Šiandien kaip tik naujų nebandytų turiu. Klausykit, sugalvojim, reikia Šarai rašyti mūsų sąrašiuką. Pasakom jam, kad duosim čia brelį ir tai visi taps mūsų grupelės narys. Gerai, čia mūsų mąstai. Šarūnai, ateik čia, yra reikaliukas. Ateik čia. Klausiš, manęs norint, nieko blogo jums tai nepadariau. Matai, bičiuli, mes susirūpinom tavo sveikatą. Gal vaistukų nori padėti? Nu, kad mama ryte paracetamolio davė, sakė, kad nuo jo tai bus geriau. Paracetamolį gėjai. 100%, kad nepasveiksi. Tie vaistai tik pensininkai. Mes turim gerų čia prekių. Žinau, kaip tik išgeri, taip ir sveikas, kaip slidimas. Bet aš tik pinigų neturėsiu, jie turbūt labai brangūs. Tau, kaip rimtai sarga čia draugai, nemokai nebas. Nu vis dėl tokį klasiokį esu. Bėg, aš iš kambų tos minutų. Man visi. Duojam tabletį. O kodėl čia tabletį suksakėt, kad bus čia vrelį? Na, Šarūnai, tu visai nesidominu jomis. Juk dabar visus gerus dalykus į tabletės tik ir deda. Ką, vaistus pirmą kartą matai? Na, man mama duoda visokių vaistų, bet tokius pirmą kartą matau. Nu, aš tu užkakės sveiksvinti. Viskas čia gerai. O man tikrai bus geriau. Na, jeigu tu dar šnekiesi ir neišgerši, tai tikrai nepasidarys geriau. Gerai. Šarūnai! Ką tu čia su šitais bjaurybėm veiki? Su jais prasidėsi, tai papus nusikaja tau į burną įgrūtą. Ką tu čia vėl nusišnekėk pas savo mamą šieną ravėtų žodžią protingą vaidinus? Austėja, tu anių nereikia, mano draugai, jie man čiobrelių davė, kad vyčiau pasveikti. Koks tu naivus, Šarūnai? Kokie čiobreliai? Jie tau nebent narkotikų įgrūs gali. Eik, tu sena merga ir neaiškink, eik. Jis tikrai prisišnekės, eik. O kodėl man tai bloga? Karšį, ką čia per nesąmonę davėjai? Ką žinau, vakar naują siūtą gavau, sakė, tik po geresnių medžiagų pridėta. Kita, kad prieš duojas, žinau, kad pridėta. Bėg, varas, bėg. Šarūn! Šarūnai! Šarūn! Šarūn! Kodėl tu neklausėjai? Sakiau, jeigu su jais susidėsi, tai tik į kapus nueisi. Šarūnai!